kolagenas, hialurono rūgštis, vitaminai ir mineralai. Jaunystės ir grožio eliksyras BioCell Beauty Shots. Sveiki sugrįžę. Jūsų ekranuose laida Stiliaus DNR. Londone gyvenanti stilistė Milda Čergelytė – vienas iš mūsų vietinių lietuviškų mados pasaulio sėkmės pavyzdžių. Prieš beveik gerą dešimtį metų laimėjusi vieną žinomiausių Lietuvos mados konkursų, šiandien jauna moteris dirbo vienoje garsiausių internetinių mados įmonių ir kasdien yra apsupta prabangos ir įtakingų klientų. Atrodytų svajonių darbas. Ir šiandien jį pažvelgsime per akto skilutę. Mūsų interviu prieš keletą metų esi sakiusi, aš myliu madą ir kartais jos nekenčiu. Kodėl? Iš tikrųjų, nedaug kas ir pasikeitė, nes mano santykis su mada visada ir kaip ir santykis su Londonu, iš tikrųjų yra love and hate relationship, nes madą myliu jau nuo pat vaikystės. Mano visada svajonė buvo būti drabužių dizainerė ir tai, na, man asmeniškai tai tikrai yra mano pašaukimas. Tačiau, kadangi mados industrija yra pakankamai sudėtinga ir gana kompetityvi, visada turiu tokį santykį, kad kartais pradedu savim abejoti ir galvoti, ar tikrai tai yra mano kelias, kartais pasidaro gana sunku, tai visada tas relationship yra love and hate, tai kaip ir meilė ir neapykanta. Ar tam, kad pasiektum kažką mados industrijoje, iš tikrųjų juodai arti tenka, o gal vis dėlto pakanka būti tinkamoje vietoje, tinkamu metu? Connections yra labai labai svarbu, tačiau neturint įdirbio ir patirties ir bandant pasiekti savo karjeros vien per pažintis, nieko neišeis. Tu gali greit surasti, tarkim, žmonių, kurie dirba mados industrijoje, jie kažką pasiekė, tačiau jie nėra tavo auklė, kuri tau laikys už rankos ir visą laiką padės. Mhm. Manau, kad tai yra kombinacija tarp pažinčių ir įdirbio. Mhm. Jeigu neturėčiau visos patirties, kurią užsidirbau dirbant Londone, ir tai yra kombinacija tarp darbo parduotuvėse ir komercinėse srityse ir kūrybos ir vystant savo prekės ženklą, tai yra tam tikra verslo patirtis irgi. Nemanau, kad galėčiau dirbti dabartinio darbo, nes tai yra labai, sakyčiau, gana komplikuotas darbas, nes aš savo klientų nematau. Su jais ne tik dabar, bet apskritai kartais būna sudėtinga susitikti akis į akį ir bendrauti. Mano klientų ratas yra visame pasaulyje, nuo Australijos iki Izraelio, Amerikos. Tad manau, kad surasti kelią ir į jų širdis, ir į jų spintas reikia turėti tam tikros išmonės. Okay. Pažintis iš tikrųjų yra labai labai svarbu mados pasaulyje, bet kaip tas pažintis užmegsti, iš kur jos atsiranda, juk neisi kažkur gatve, neprasilinksi su kokiu žinomu mados dizaineriu ir sakysi, hei, primk mane į darbą arba padėk man karjeros kelyje. Pažintis užsimezga dažniausiai madų savaitės metu, tam tikrų vakarėlių metu, manau. Aš asmeniškai atsimenu, tik atvažiavus į Londoną, bandžiau susirasti praktiką, nes supratau, kad visos pažintys atsiranda iš tikrųjų per tą nemokamą darbą. Ir gan nemažai atlikau, pavyzdžiui, praktikos, už kurią man niekas nesumokėjo, bet tai priėmiau kaip mokymą. Ir tuo momentu, pavyzdžiui, aš pati kreipiausi į tam tikrus dizainerius ir sakiau, hei, ar aš galiu tau padėti, arba bent jau, nežinau, pastovėti šalia tavęs, kol tu suvi tą suknelę arba darai tam tikrus darbus. Ir galiu pasakyti, kad kai kurie, pavyzdžiui, dizaineriai arba mažesnės įmonės, kurie galbūt, nežinau, nėra keli šimtai darbuotojų, jie gal ir sutiks.
Ir pati turint savo prekės ženklą, turėjau nemažai žmonių, kurie kreipėsi ir sakė, galbūt galiu, nežinau, tau kažko padėti, pažiūrėti, kaip tu dirbi. Tai manau, kad pačios geriausios pažintys užsimezga būtent darbo metu, ne vakarėlių metu. Nes tuo momentu, pavyzdžiui, dizaineris gali pamatyti, okei, šita mergina iš tikrųjų yra gana rimta, jinai žino, ką daro ir aš matau joje potencialo. Leisk man jai padėti. Ir tada manau, kad taip ir atsiveria durys į mados industriją. Taip, kad tikrai išmokau nemažai iš tam tikrų dizainerių ir iš žmonių, kuriuos pažįstu. Ir tikrai daugiausia aš išmokau ir man, kaip sakant, atsiveria durys per praktiką. Studijavai aukštąją madą Paryžiuje. Kokių reikšmingų pamokų išmokai? Nes vis dėlto skamba labai intriguojančiai ir labai prabangiai. Na, tas Paryžiaus aukštosios mados pasaulis atrodo tiesiog nepasiekiamas ranka paprastiems žmonėms. Tai iš tikrųjų įsimylėjau aukštąją madą būtent kelionės į Paryžių metu, kurios metu būtent teko apsilankyti porą pristatymų aukštosios mados savaitės metu. Ir aš atsimenu, turėjau tuo metu labai didelį lūžį, nes aš nuėjau į vieną pristatymą. Ir tuo metu aš jau nemažai tikrai mačiau ir paprastų ready to wear pristatymų ir Londone, ir Paryžiui. Ir aš tiesiog pamenu tą lūžį, kai pamačiau finalinę vestuvinę suknelę einant podiumu ir pirmoje eilėje sėdinčios labai svarbias ponės pasaulyje. Ir jos visos verkė. Ir iš tikrųjų net ir man ašarą ištryško. Ir aš tuo metu būtent suvokiau svarbą aukštosios mados pasaulyje. Kad būtent, aišku, čia labai klišiškai skamba, bet kad grožis būtent nugalės pasaulį, bet iš tikrųjų grožis, menas, manau, kad tikrai turi labai didelę reikšmę. Ir būtent tuo metu, kadangi suvokiau madą kaip meną, supratau, kad aš labai noriu išmokti šio amato. Tuo metu suradau būtent tuos kursus aukštosios mados, susitaupiau pinigų, tai buvo vat, labai labai didelė svajonė. Ir būtent atsidėjau, kaip čia pasakyti, susiplanavau visą tą kelionę į Paryžių, bet kadangi tuo metu savo negalėjau leisti nebedirbti, visgi pripažinkim, kad Londone labai sunku išgyventi, tai bestudijuodama Paryžiai, aš dar kas savaitę grįždavau Londoną ir dirbdavau 2-3 dienas ir tada grįždavau atgal į Paryžių studijuoti. Tai buvo gan sudėtingas laikotarpis, nes aš dirbau gan porą mėnesių be laisvadienio. Tačiau, kadangi tai buvo mano didžioji svajonė, būtent pamatyti, kad kaip viskas Paryžiai vyksta ir tuo metu mes kaip tik studijavom porą savaičių prieš aukštosios mados savaitę, man teko matyti būtent kaip mados namų, pavyzdžiui, Chanel suknelės yra siuvinėjamos. Tuo metu dar amžinatilsi Karlas Lagerfeldas buvo gyvas ir tuose, pavyzdžiui, amatų namuose aplinkui visur buvo prikabinta jo eskizų. Tai tikrai buvo labai neišdidoma patirtis pamatyti, kaip viskas vyksta. Ar nekilo noras niekur nebekelti sparnų iš Paryžiaus, juk vis dėlto tai yra mados lopšys ir atrodo kiekvieno mados kūrėjo ir stilisto siekiamybė? Paryžiuje aš supratau, kad aš visada būsiu svečias. Netgi lankantis tose mados namuose ir nekalbant prancūziškai, aš supratau, kad aš visada jausiuosi lyg aš esu jų namuose ir kad aš neturėsiu teisės pasakyti žodžio. Tai visgi aš po šitų studijų ir supratau, kad Prancūzija, apskritai ir Paryžiaus mados industrija, būtent tuo metu, bet manau, kad ir iki šiol tai yra jaučiama, kad jie tuo labai didžiuojasi, nes tai yra tikrai labai didelė industrija ir labai daug aukštos kainos prekės ženklų yra būtent iš Paryžiaus, Prancūzijos. Tačiau jie taip didžiuojasi tuo, ką turi, kad kartais pamiršta, kad jiems reikia pasižiūrėti į pasaulį ir galbūt
sukurti, padaryti kažką naujo. Ar yra lengva papulti tas mados savaitės? Apskritai, nebūtų tai aukštosios mados savaitė arba tiesiog dėvimosios mados savaitė, bet ar sunku papulti? Nes esu girdėjusi, jog, pavyzdžiui, garsiausi mados namai, jie neparduoda jokių bilietų, tu turi būti pakviestas į jų šou, kad galėtume jame dalyvauti. Man iki šiol yra labai keistas reiškinys, kad Lietuvoje vyksta mados pristatymai ir kurios parduodami biletai. Liktais būtų, tai būtų kažkoks teatro pasirodymas arba operos koncertas. Na, žinoma, tai yra smagu, nes tai visgi yra kultūrinis renginys ir tai yra prieinamas publikai, tačiau savo praktikoje man neteko su tuo susidurti nei Londone, nei Paryžiui. Tai yra industrinis renginys ir jis yra skirtas tam, kad pristatyti naują kolekciją, bet tikslas šio pristatymo yra kolekciją parduoti. Tai vėlgi tai paaiškino, kodėl į šios renginius nėra parduodami bilietai, nes jie yra skirti būtent tam tikrų parduotuvių atstovams, tam tikrų department stores atstovams, taip pat įvairiems spaudos atstovams, kurie vėliau apie tą kolekciją paskleis žinę visam pasauliui. Esi paminėjusi, jog dirbi vyriausiąją stilistę. Kuo tai skiriasi nuo įprasto stilisto ir kaip atrodo tavo darbo diena? Iš tikrųjų, mano darbas praktiškai yra tas pats, tačiau klientų turiu šiek tiek daugiau. Taip pat iš manęs tikisi žymiai daugiau, bet tuo pačiu mes užsiimam ir tam tikrais projektais. Tai šiuo atveju aš ne tik rengiu ir puošiu savo klientus. Aš savo kompanijoje, tarkim, prisidedu prie tam tikrų inovacijų, vystau tam tikrus projektus ir turiu žymiai daugiau atsakomybę. Būti stilistu Lietuvoje iš tikrųjų yra ne aukso klodai finansinė prasme. Ar tau tavo darbo suteikia prabangą negalvoti apie tai, kas bus kitą mėnesį? Aš manau, kad lyginti Lietuvą su Londonu ypatingai mados klausimų nebūtų labai teisinga, nes mes tikrai esame viena iš mados sostinių. Manau, kad taip pat labai svarbu yra suprasti, kas yra stilistas ir kas yra lietuviškai asmeninis apipirkėjas, nežinau, personal shopper. Nes, pavyzdžiui, aš dirbu kompanijai ir man tikrai nereikia sukti galvos, man reikia kažkokio naujo kliento, nes nežinau, vienas klientas dingo ir taip toliau. Aš turiu virš 200 klientų knygą ir manau, kad tai kažkaip mane verčia jaustis saugiai. Ir ypač dirbant kompanijoje, kurioje tu turi pastovų atlyginimą ir pastovas pajamas, tai žinoma, kad aš negalvoju, kas manęs laukia kitą mėnesį, nes aš esu tikra. Tačiau taip pat aš turiu didelius targetus, kuriuos turiu pasiekti. Taip kad aš kiekvieną dieną iš tikrųjų galvoju, ką man šiandien reikia padaryti, kokią strategiją sugalvoti, kuriam klientui būtent paruošti, kurį derinį ir kuriam klientui galbūt tai gali patikti, kuriam klientus tai negali nepatikti, nes vėlgi turint 200 klientų ir kiekvienam stengtis sugalvoti asmeninius drabužių derinius yra kartais tikrai sudėtinga surasti laiko dienoje. Taip kad manau, kad dirbant asmeninių stilistų tam tikroje kompanijoje, žinoma, yra lengviau. Jeigu tu dirbi asmeninių stilistų freelance, tada taip gali tikrai atsirasti tam tikrų problemų, ypač per pandemiją, kai tu negali su klientu susitikti akis į akį, nes vėlgi dauguma stilistų užsidirba ir darant spintos revizijas, ten tarkim, ir vaikščiant fiziškai į parduotuvės ir taip toliau. Taip galiu pripažinti, kad tai yra streso pilnas darbas, bet vėlgi kiekvienas darbas dirbant ant savęs freelance yra gana sudėtingas. Nes tu kiekvieną dieną turi galvoti, what is my next step, kas yra mano sekantis klientas, koks yra mano sekantis projektas. O ar tai yra gerai apmokamas darbas?
Tai visgi, kaip minėjau, yra ne tik kūrybinis darbas, bet šiek tiek ir komercinis darbas, kadangi tai yra vykdomi pardavimai. Tai kaip ir kiekvienas darbas, kuriame yra įtraukti pardavimai, kuo daugiau parduosi, tuo tu daugiau gausi atlyginimų. Tai manau, kad tai viskas priklauso nuo asmeninių pastangų ir galbūt strategijos, nes kaip aš dažnai miniu savo kolegom, kad šitas darbas šiek tiek yra netgi verslininko darbas. Ir kiekvieną dieną tu turi pats galvoti, okei, ką aš turiu padaryti, kad aš pasiekčiau savo tam tikrus tikslus ir kad, tarkim, ypatingai pandemijos metu yra gana sudėtinga, nes tu kaip ir nesijauti etiškai bandydamas kažką būtent parduoti, kaip sakoma, įbrukti, įkišti kažkam, jeigu mes visi sėdėm namuose uždaryti ir galbūt man tikrai nereikia tos naujos poros batų, nes tiesiog nėra kur išeiti. Tai tarkim, pandemijos metu aš nepardavinėjau ir tikrai klientam nesiunčiu suknelių ilgų su blizgučiais ar posne drabužių, su kuriais galėtum tik išeiti per madų savaitę. Patogumas yra labai svarbus ir iš tikrųjų netgi naminės šlepetės kartais klientams siunčiu ir jie labai džiaugiasi, kad vat, būtent labai kažkokios gražios šlepetės, nes maži dalykai dabar mums teikia džiaugsmą. O su kokio kalibro klientais tau tenka dirbti ir ar tiesa, kad turtingiausi žmonės neretai būna patys kukliausi išvaizdos prasme? Taip galiu pritarti. Tai vėlgi priklauso iš kurios nenorėčiau taip labai visko dėti į dėžutes, kaip sakoma, bet tikrai priklauso, iš kurios šalies yra klientas. Tam tikros kultūros ir taip toliau, nes galbūt ir tų pusę važiuojant patys turtingiausi, būtent tas 1% šios žmonijos labai mėgsta rodyti, kad jie būtent yra turtingi, pasiturintis ir taip toliau, ir jie būtent tą stengiasi atspindėti ir savo drabužiuose. Einant į vakarus, pastebėjau, kad būtent kuo turtingesnis žmogus iš tikrųjų tuo paprasčiau atrodo. Tai, kaip ir, tarkim, netgi atsimenu, dirbau Brunello Cucinelli ir tuo momentu būtent šios kompanijos vienas klientų buvo vienos populiariausių šiuo momentu socialinės platformos įkūrėjas, kuris būtent užsakinėdavo kas sezoną 200 baltų marškinėlių. Oho. Ir mes tos marškinėlius kasdien matom ir aš manau, kad jūs tikrai suprantate, apie kurį žmogų galvo. Tie marškinėliai, pavyzdžiui, vienas vienetas virš 200 ar 300 kainuotų. Nors atrodydavo, kad kažkas vat, galėtum ir iš H&M nusipirkti už 5 eurus. Tai vėlgi yra prangu, tačiau netrodo prabangu. Kadaise aptarnavimo srityje tikrai buvo tokia nerašyta taisyklė, klientas yra visada teisus. Ar leidi savo pasiginčyti su klientu, jei matai, kad na, jis žudbūt nori kažkokios prekės, bet jie jam nei per kokius parametrus netinka? Taip, iš tikrųjų, netgi Lietuvoje dėsčiau paskaitą mados verslo institute ir būtent paskaitos pavadinimas buvo klientas visada teisus. Ir taip, ir aš pritariu šiai taisyklei iš tikrųjų. Nors tikrai turiu tokių atvejų, kad klientai turi tam tikrą stilių, kuris vėlgi stilisto darbas, aš manau, yra ne tik rengti klientus tuo, kas tau patinka, nes aš tokiu atveju irgi matau, kad turi būti tik taip ir ne kitaip. Tačiau tai yra gan individualus darbas ir tu turi suprasti dinamiką kiekvieno kliento. Pavyzdžiui, aš turiu vieną klientą, kurį, nu, žodbūt mėgsta blizgučius ir rožinę spalvą. Ir ką aš galiu padaryti? Aš negaliu jos pakeisti 180 laipsnių kampu, visiškai apversti ir, žodžiu, pakeisti jos stilius. Aš stengiuosi tam tikrų laikų pasiūlyti tam tikrą dalyką, kuris galbūt ją nuvestų į kito kelio, kad jinai suprastų, kad okei, čia yra šiek tiek klasė.
nes vėlgi reikia švelniai prieiti prie šitos temos, jeigu tu matai, kad kažkas perka kažką, kas jiems nepatinka, bet jeigu jie nori pirkti, aš negaliu jiems prieštarauti. Aš pasakiau savo nuomonę ir jeigu jie vis dar galvoja, kad jiems tinka, tai vėlgi nėra vienos tiesos ir jeigu klientas jaučiasi laimingas tą daiktą nešiojimą, tai valio. Ar tavo klientas kada nors yra įsigijęs na tokį brangų pirkinį, kad net pati už galvos susigrebei? Ne, aš manau, kad netgi, nežinau, jeigu kokį dramblį parduočiau, galbūt netgi susigrebėčiau už galvos, bet kadangi šioje industrijoje dirbu tikrai nemažai metų ir netgi dirbant prie aukštosios mados ir dirbant mados namuose Ralph & Russo, kur atlikau praktiką, pavyzdžiui, ir teko tikrai siuvinėti tas suknelės, kur vat, viena suknelė nuo 100 000 kaina prasideda. Tai manęs jau nebestebino ir aš suprantu, kad tam tikro rango žmonės yra nusiteikę būtent mokėti tokias sumas už dalykus, kurie tikrai yra labai daug laiko, pavyzdžiui, užtruko jos padaryti, tai yra labai daug involved rankų darbo ir taip toliau, ir jie tą vertina. Tai vėlgi aš nemanau, kad būtent tos suknelės, kurios kainuoja 100 000, jos nėra to vertos, kadangi jas galbūt pasiūti užtruko iki mėnesio, galbūt ant jos dirbo 12 žmonių ir taip toliau. Ir tai, aišku, taip pat yra tam tikros kainos laikrodžiai ar juvelyrika. Tu supranti, kodėl būtent 10 karatų žiedas kainuoja tiek, o 1 karato žiedas kainuoja tiek. Dirbi su liukso klase, bet kaip vertini greitąją madą? Asmeniškai, netgi kartais žiūrint atgal į savo praeities interviu, aš atsimenu, kad sakydavo, okay, gerai atrodant, nereikia leisti daug pinigų ir gali, tarkim, ir Zaroje apsirengti ir atrodyti stilingai ir taip toliau, bet laikui bėgant ir suprantant, kad mada yra na, viena iš labiausiai teršiančių aplinką industrijų, aš pradėjau labiau atsakingiau žiūrėti į šį klausimą ir asmeniškai greitųjų fast fashion parduotuvėse ir prekės ženkluose stengiuosi pirkinėti kuo mažiau. Ir nebent tai yra mirties ir gyvybės klausimas, pavyzdžiui, esu kelionėje ir dingo mano lagaminas ar kažkas tokio. Bet iš tikrųjų stengiuosi labiau investuoti į kokybę, į nekiekybę ir taip pat tai nereiškia, kad aš dabar turiu pirkti Prada, nes šiais laikais yra ir middle class prekės ženklų, kai kurie netgi gaminami rytų Europoje, kurie naudoja būtent tvarias medžiagas ir taip pat nėra pagaminami kažkur prekės šalyje ir šitose gamyklose, kurias visi žinom, pavyzdžiui, sugriuvo, nes nebuvo saugios arba pagamintos, pavyzdžiui, 5-mečio vaiko ir taip toliau. Diena iš dienos metu sukiesi mados sukūrėje ir kas jau kas, bet tu tikrai žinai apie sezono tendencijas. Ar pati stengiasi atnaujinti savo garderobą kas sezoną ir ar na, vaikaisi tų trendų? Tai vėlgi, manau, kad turint asmeninį stilių ir turint asmenybę, tai nėra būtina vaikytis tam tikrų tendencijų, kurios būtent už kelių mėnesių bus nebemadingos. Ir aš dažnai tam matau ir na, manyčiau, tai pakankamai populiaru socialinėse medijose įvairiuose ir taip toliau. Ir tu pamatai kažką ant tam tikrus įžymybės ir tu kalba, o tie aš to irgi noriu. Ir tada įvairūs būtent greiti mados ženklai tai labai greit pagamina ir tai, žodžiu, tampa visur visame pasaulyje labai greitai, bet labai greitai ir dingsta. Tai būtent dėl to kažkaip aš to nesivaikau, nes aš manau, kad labai svarbu turėti asmenybę, asmeninį stilių ir netgi, tarkim, šiandien duodama interviu pagalvojau, ką turėčiau apsirengti ir galvojau, ar kažką žiūrėjai tendencingo, nes vėlgi galvoju, kalbėsiu šiandien apie tendencijas ir reiktų kažką apsirengti, kas galbūt kažkam parodė tokiai, šitas spalva bus padinga, bet to pat galvoju, okei. Okay. Bet jeigu šitas interviu bus internete tikrai galbūt ne tik mėnesį, o ir porą mėnesių, ir galbūt, nežinau, kažkas kažkada jį kažkur atras už porą metų, tai
būtent galvoju, ok, reikia apsirengti kažką klasikinio. Nes jeigu ypatingai vaikaisi tų trumpų tendencijų ir pasižiūri savo nuotraukas prieš po poros metų ir galvoju, oh my god, ką aš savo galvojau, kodėl aš užsidėjau būtent šitą kažkokį keistą daiktą, kuris dabar atrodo visiškai nereikšmingas. Būtent dėl to aš ir manau, kad yra svarbu turėti asmeninį stilių ir investuoti į klasikinius daiktus taip pat. Na ir paskutinis mūsų šios dienos pokalbio klausimas yra, koks drabužis tavo spintoje yra pats vertingiausias? Aš manau, kad mano pačios kūrybos drabužiai man yra žinoma vertingiausiai ir galbūt aš jų pati neužsidėčiau arba tik labai specialiom progom, bet tai žinant, kiek aš darbo juos įdėjau, man yra jie patys vertingiausi, nes manau, kad tikrai po 10-20 metų matant ir prisimenant savo kūrybos laikus, aš tikrai tai labai vertinu. Tai nemanau, kad ne vienas Chanel ar ne vienas Hermes tikrai nėra man vertingesnis negu mano pačios rankų darbus. Tai ačiū labai, Milda, tau už šitą pokalbį. Buvo tikrai įdomu pasiklausyti tavo įžvalgų ir tikiuosi, kad vis dėlto dar išvysime tavo kūrybą ir išvysime tave pačią Lietuvoje ir gal kitą kartą pasikalbėsime gyvai. Ačiū, kad žiūrėjote. Atsisveikiname iki kitos savaitės ir pažadame dar didesnę grožio ir mados aktualijų bombą. Likite sveiki, būkite stilingi ir iki kito karto. Čiau! Kolagenas, hialurono rūgštis, vitaminai ir mineralai. Jaunystės ir grožio eliksyras Biocell Beauty Thoughts.